ar tikite pakankamai, kad rizikuotumėte savo ateitimi? Tas iš karto klausimas. Gal. 18, no, jeigu aš būčiau gavęs barkės, man būtų taip labai fainai. Nežinau, ar tėvai būtų labai džiaugsmai. Perko mašiną ir varau. Na, gal party hard, žinai, taip sakant, bet kam tos mašinos? Bet, ja. Argumentas, kad tie pinigai nepraranda savo vertės, netgi po mokesčių. Atskirti bent 20% investicijų prie viso pasaulio keliauja labiau koncentruotai į technologijas. Tai man atrodo, kad čia yra tikrai geras pipiriukas. Tik kantrybės reikia, taip sakant, dešimtmetis ir pamatysite, kad nieko nedarant aplinkė 95% visų investuotojų. Sveiki, tai šiandien turim realias situacijas kartu su Emiliu, kur mes nagrinėjam jūsų atsakymus į 27 klausimų klausimyną, kur jūs pakomentuojat savo situaciją, užduodat mums klausimus ir mes pasidalinam savo mintimis ir idėjomis, ką mes darytume, būdami jūsų situacijoje. Tai visa tai, kaip visą laiką, nėra rekomendacijos ar patarimai, kaip reikėtų daryti, nes kiek jau jeigu pastebėjot, ar ne, tai nuomonės ir mūsų pačių tarpusavyje dažnai išsiskiria ir apskritai, pinigai labai didelė dalis yra tiesiog emocijos ir kaip mes jaučiame su pinigais. Tai vat visą laiką įvertinkit kiekvieną idėją išgirstą per savo prizmę, kritiškai įsivertinkit ir pasižiūrėkit, kuris variantas jums yra tinkamiausias. Tai pasiūlykit kitiem užsipildyti, nes žmonės dažnai iš tikrųjų rašo per TikToką, per Facebooką, per Messengerį ir neužduoda tos klausimus. Jeigu norit tikrai gerų ir išsamaus atsakymo, rašykit čia, turėkit kantrybės ir gausit mūsų išvalgas. Jep, tik priminsiu, kad eilutė biškį nemaža, nes rubrika išsprogo, tai šiuo metu turim 7-8 savaičių laukimą. Tai šitos situacijos, yra iš prieš vos ne žmonės, kurie užpildė prie 7 savaitės. Pavienius klausimus, jeigu turi tiesiog pavienį klausimą, tai į komentarą į metus mes darom tos Q&A sesijas kiekvieną savaitę, irgi tikrai atsakom. Bet jeigu situacija išsamesnė ir norite daugiau tų vat, apžvalgos, arba norite, kad kaimyną apžvelgtume, ką kaimynas veikia, užpildykit informaciją ir tikrai pasižvalgysim, taip sakant, ir tos 10 minučių tokios apžvalgos. Tai kol kas turim labai kartais stiprių, labai silpnų situacijų ir tikrai pasidalinam, taip sakant, nuoširdžiai, ką daryti jūsų vietoje, pagal tą informaciją, kurią pateikėt. Jo. Gerai, tai skaitau, ar ne? Mhm. Tai mes turim profesiją. Žmogus dirba IT sferoje pagal darbo sutartį ir vienas pajamų šaltinis. Bendros pajamos 6500, bendros išlaidos 1800 plus būsto paskola. Tai jo, finansiniai įsipareigojimai, būsto paskola su 1,6 marža plus euriboras. Įsipareigojimų laikotarpis 28 metai, anuitetinis grąžinimo būdas, mėnesio įmoka 700, paskolos likutis 120 tūkstančių ir amžius 29 metai. Šeimyninė padėtis, partneriai, tai čia aš taip suprantu buvo bendros pajamos, ar ne, be jų. Abūdai įskirtyje, pagal tą karašą. Biudžeto valdymo būdas, gavę atsidedam investicijom ir taupimui, santaupos nuo pajamų per mėnesį, jo. Santaupos nuo pajamų 2000. Santaupų suma 14 tūkstančių Revoluto taupyklėje, 34 tūkstančiai VWCE, 2 tūkstančiai pavienės akcijos, 1 tūkstantis Robur. Investavimo priežastis, finansiniai laisviai, patirtis, akcijos ETF-ai, investuojama suma per mėnesį 2 tūkstančiai, turimos finansinės apsaugos, abu turim sveikatos gyvybės draudimus per darbdavį, 3 tūkstančius eurų, ambulatorinis gydymas 300, laisvų išlaidų. Vaikų nėra, išnaudojamos mokesčių lengvatos, partneriai investuoja į antrą pakopą, dėje įmonės nesuteikia lengvatos trečiai pakopai, dėl to nekaupiam. Edukacija, naujienlaiškiai, Instagramas, YouTube'as, blogai, GM60, Honest Fire, lūkesčiai, ko tikitės iš pokalbio. Bendrai būtų įdomu išgirsti apie sumų alokaciją, taip pat tikiuosi suprasti, ar vertėtų agresyviau investuoti į kitus instrumentus. Trečia pakopa, kripto, gal pridėti į GD dėl lengvatos. Taip pat kažkiek domiuosi option tradingu, bet baisu lysti. Ką apie tai manot? Smagu, kad keliat Lietuvos finansinį žiningumą. Labai stipri situacija jau to begin with, taip sakant, labai smagu jas apžvelgti, tai keli komentarai. Su 6,5 tūkstančio pajamomis atsidedant į santaupas po 2 tūkstančius ir spėčiu, tie 2 tūkstančiai ir yra, ką mes investuojam, ar čia dar papildomi 2 tūkstančiai, kuriuos investuojam. Nes man tada pasimeta truputį pinigų sumą. Mm-hmm. 6,5, čia 1800. Tai jeigu jūs sugeba 2 tūkstančius atsidėti į taupiklį ir 2 tūkstančius investuoti, tai esat, taip sakant, čia pas jūs nusiūsim keli žmonės pasitarti, kaip reikėtų tai daryti, negu pas mus, nes tikrai kažką darote labai gerai.
tas momentas, kaip jūs valdote savo finansus, neleiskit kažkam sakyti, ypač kai blogose būna, kad čia unikali taisyklė, kuri veikia visiems ir tik tai jos reikia, nesąmonė, kad ir ką darot, tai matomai veikia. Net jeigu tai yra tik 2000, kuriuos atsidedat, tai mes kalbam daugiau negu 20% nuo atlyginimo, super keliam, tęsiam taip toliau. Dabar vienas tikriausiai argumentas, ką aš pasižvalgyčiau iš karto, yra nuo jūsų bendrų pajamų, bendros išlaidos bus, kažinais, 2500 mes kalbam, jeigu argumentuojam, kad 700 prisideda prie būsto, nu, prie išlaidų. Tai 2500 ir jums sėdėti su 14 tūkstančių taupyklėje, tai aš tikiuosi, kad ta taupyklė dirba. Aš tikriausiai pasilikčiau 2 mėnesių, tai mes kalbam max 5000 kažkur vat banko sąskaitoj, kur iš karto galiu atsiimti, tas pats Revoliutas tinka, gal atskira sąskaita, kurios, nu, neįnamoji sąskaita. Likusią pinigų sumą sudėčiau kažkur, nu, vat depozitinę sąskaitą gali būti topiačiam freedome, galbūt tam tikri indėliai, kol dar Euriboras per daug nenukrito, bet kur generuotų bent jau 3, geriau būtų, kad netgi 4% grąžą. Tai argumentas, kad tie pinigai nepraranda savo vertės, netgi po mokesčių. Tai jeigu infliacija 3%, ir jūs uždirbate 3%, nu, tai po mokesčių sumokėjimo mes tiek prarandam pinigus. Tai turėtumėt, nu, 3,5 bent jau generuoti tam, kad jūs realiai vien savo vertę išlaikytumėt po mokesčių. Jo, nu, tai ilgalaikis taupimo planas, kiek dabar virš 7% palūkanos? Tai 8 doleriais, jeigu atsidedam, tai iš viso čia, nu, čia jau prasideda toks labai geras argumentas, bet vėl į dolerius keičiam 12 mėnesių, kaip ir užšaldom pinigus, tai čia iš karto atsiranda toks vat argumentas, ar tikrai žmonės pasiruošia. Taip. Bet aš bent jau tą dalį atsidėčiau, kad, žinai, efektyviai doleriais 5,3% sąskaito jau, taip sakant, šiandien galiu išsiimti rami galvą. Dabar 34 tūkstančiai viso pasaulio fonde, 2 tūkstančiai pavienės akcijose, 1 tūkstantis robūrė. Aš tikriausiai robūro net nedėčiau, jeigu jūs jau dainate iki VWC, tas pats robūras gali būti padengtas tuo pačiu VWC, ir šinais dubliuoti net nesakyčiau, kad vertėtų, nes VWC keliaus su jumis, kur jūs keliausit. Jeigu vis tiek mes argumentuojam, kad jūs per brokerį įsigijate tai, per investicinę, taip sakant, kažkoje vertybinių popierių sąskaitą, momentas, kad jūs keliaujate į kitą šalį, keliaujate kur nors, nežinau, apskritai keliaujate gyventi, keliaujate ilgesniam laikotarpiui, galbūt liekate toj pačioj Lietuvoj, tie pinigai su jumis keliauja. Svedbanko robur fondai prieinami tol, kol jūs esate Lietuvoje ir jų persikelt patys savarankiškai kaip ir negalėsi, nes tai vis dėlto Svedbanko produktas. Tai aš šitą vietą įsivertinčiau. 2K pavienės akcijos, nu, tai aš argumentuočiau, kad jų tai turėtų būti tos iš core pasirinkimo, tai reiškia tą, ką jūs suprantate, akcijos, nu, kad vis tiek sukatės IT sektoriuje, tai spėjau IT sektoriaus pasirinkimai ir turėtų čia jinais išlikti. O kad dėl papildomų tų vat pasirinkimų, kur mes kalbame, kad suprasti, ar vertėtų agresyviau investuoti kitus instrumentus, tai jūs šiuo metu esate beveik 100% akcijose, tai argumentas, kad akcijos yra aukštesnės rizikos ir dažniausiai balansuojamas su obligacijomis, kad sumažinti riziką. Tai šiuo atveju jums aukštesnės papildomos rizikos privalomai tikrai nereikėtų. Jeigu yra kažkokia specifinė sfera, į kurią fokusuojatės, tai galėtų būti sektoriaus ETF-as, kur ten 10% keliauja. Pavyzdžiui, ten, žinai, pasaulio IT, kaip pavyzdžiui, tiesiog variantas. Galbūt kaip tik energetikos sektorius, galbūt finansų sektorius, nes, nu, tai finansai dažniausiai generuoja labai milžiniškas pajamas. Kai virš 33 trilijonų, man rodos, sėdi finansų sektoriuje bendrai globaliam pajamos. Tai vėl, šitie argumentai yra, kad mes galim įdėti papildomai, bet aš tikriausiai sakyčiau, kad VWC coverina jūs dėl trečios pakopos, jeigu tai nėra per darbdavį, dėl to paties IGD, nes čia irgi trečia pakopa, jeigu per darbdavį negalit padengti, o draudimus jūs turite iš darbdavio, kol jie galioja 24 valandas, papildomai kaip ir nebūtinai šitos vietos reikėtų spręsti. Vėl, priklausys, jeigu aukštesnėse rizikose esat, turite įsipareigojimų, turite ten ateityje vaikų, galbūt draudimai čia nais padeda padengti tam tikras vietas, bet jūsų investicinis portfelis šiuo metu visiškai tai padengia. Dabar komentaras dėl option trading, tai jeigu mes argumentuojam, kad mes užsidirbinėjam iš to labai aktyvaus prekiavimo, tai nepamirškite, kad jūs prekiausite per 100 vienetų. Tai opcionai veikia bendrai, kad jūs turite 100 akcijų arba jūs pergate 100 akcijų iš karto vienu metu. Tai jeigu aš paimsiu, kad vienos specifinės kompanijos, sakykime, analizę pasidarius, tai yra, ten, nežinau, jį kainuoja 100 baksų ir man reikia suinvestuoti į 100 vienetų arba privalomai nusipirkti arba privalomai parduoti, nu, tai aš iš karto vieną poziciją turiu 10 000 sumoje. Man atrodo per didelį riziką tokiam portfeliui, kokį dabar turite, net jeigu tai yra ten, sakykime, kelios skirtingos akcijos ir tik keli papildomi pasirinkimai. Dabar jeigu jūs varysit visų aktyvių pasirinkimų, kad aš šiandien darau du didelį kiekį sandorių, manau, greičiau sudeginsit savo pinigus, negu iš tiesų uždirbsite. Savo sferoje puikiai darbuojatės, uždirbate didelę pinigų sumą, sugebėt atsidėti labai didelę sumas,
kodėl nepasidarius to paties VWC ar chill strategijos, jeigu norisi truputį daugiau aktyvumo, tavo mylima Core Satellite strategija, kur mes truputį tas pozicijas satelitus turime būtent tam fokusuotus. Ir viskas. Tai šiaip čia tik kantrybės reikia, taip sakant, dešimtmetis ir pamatysite, kad nieko nedarant aplinkė 95% visų investuotojų. Taip. Tai nu, aš gal tik tais dėl tos dalies ir ne, kad, pavyzdžiui, jeigu jau klausia, ar agresyviau investuoti į kažkokius kitus instrumentus, agresyviau, tai ne, bet, pavyzdžiui, trečia pakopa, tai man atrodo make sense, nes dabar kaip tik, kai atsirado ta investicinė sąskaita, ar ne, tai tu dar gali per 10 metų dar 3000 susigražinti pinigų ir nusistatyti automatinius mokėjimus ir, pavyzdžiui, per tą patį Go indeksą tu vis tiek investuoji į visą pasaulį. Mm. Tai taip, ta prasme, atsidėti bent jau kokį 100-120 eurų, kad mes pilnai išnaudotume lengvatą visiškai nepastebimai, nes nuo to, kokios yra pajamos, nu, tai 100 eurų ar ne, tu jo praktiškai nepajausi ir automatizuosi sprendimą šitą. Ir čia bus grinai ta ateities, vat, pensijos dalis ir tada bus galima, da nori anksčiau išeiti į finansinę laisvę, gali tą padaryti anksčiau, bet vis dėlto prie pensijos, ar ne, būdama šiam 5, jau turėsi dar papildomai ką prisidėti. Pritariu, bet žinai, čia žmonėms, kurie investuoja po 4000 per mėnesį, 3000 plusas per dešimtmetį nėra... Jo. Taip sakant, čia bus lašas jūroje bendrai. Nėra kosmosas, bet, žinai, aš dar vis pabandyčiau darbdaviai kalbėti ir parduoti tą mintį, kad žiūrėkit, kaip galima šitą vietą, nes tada tas tikrai plusas pasijaustų daug daugiau. Žinai, paimi, pasidarai, tada nuini, žiūrėkit, čia man reikia, dalį. Čia buvo nusiukas, žinai. Supaprastinti, kuo labiau supaprastinti procesą. Ir tada dar dėl kripto, tai... Aš tai visą laiką sakau, kad taip, jeigu jums įdomu bent kažkiek pasidomėti, bent kažkokią nedidelę dalį nuo savo dabar periodiškai investuojamos sumos paskirti į kripto ir nu, į klasiką, ar ne, ten pavyzdžiui tą patį bitcoiną ir eterį, tai kodėlgi ne, aš tai tik tais taip. Žiūrės, taip sakant, tai nėra vieno teisingo atsakymo, taip. Kad ir kokia situacija dabar, vat, kur investuoja tokie sumas, jeigu didžioji to keliaus dalis į pasyvius indeksinius fondus sekantiems 20 metų, tai išeisit su labai milžiniškų pliusų ir tiesiog nu, ateity tikėtina, kad reikės kitus paskatinti, pažiūrėti, parodyti, kaip ėjo tos pirmus žingsnelius iki to momento. Tai čia tikrai, taip sakant, super. Jo. Gerai, važiuojame į antrą, aš man ruos skaitau, ne? Aha. Gerai. Turime produktų vadovą su darbo sutartim ir palūkanom ir indėliais. 4 pajamų šaltiniai, 6200 šeimos pajamos, 2300 išlaidos, tai iš to 1500 būtinos, 6800 kvalifikacijos kelimas ir sveikatos gerinimas, plus 1000 pagalba artimiesiems. Nice. Finansiniai įsipareigojimai tik būsto paskola, marža 1,91, 25 metai, anuitetinis būdas, 505 eurų įmokami per mėnesį ir 81 tūkstančio skola likusi, amžius 36, vedęs ir vienas vaikas, biudžeto valdymas, asmeninių finansų Excel susikurtas įrankis, kiekvienų metų pabaigoje suplanuojamas metinis biudžetas ir tikslai, 3-5 atskiri taupimo biudžetai skirtingiems tikslams, susidaroma metams ir kinta pagal poreikį kasmet, atskiras biudžetas investavimo. Santaupos nuo pajamų 2300 per mėnesį, taupimo biudžetai plus investavimai. Santaupų suma 35 tūkstančių, iš kurių 10 tūkstančių finansinė pagalbė, o likusi suma taupimo biudžetai atskiriems tikslams. Padedame tėvams, remonto išlaidos, kelionės ir kita, pagal iš anksto sudėliotą planą. Kiekvienas biudžetas turi atskirą indėlio sąskaitą, gaunamas palūkanos. Super. Arba kaip gerai. Galvoju, žinai, really? Jo, nu, labai stiprų ir metinis, taip sakyti. Gerai, investavimo priežastis pasiekti visišką šeimos finansinę laisvę per 15 metų. Labai gerai, nu, taip ir reikia keltis tikslus. Skolinimosi platformas 2,5 metų, NT ir akcijos ir ETF-ai 2 mėnesiai, čia investavimo patirtis. Investuojama suma apie 900, planuojama didinti sumą 3-5% kasmet, plus 400 ir investuojamos palūkanos. Okay. Turimos finansinės apsaugos būsto kredito draudimas, būsto draudimas, vaiko pinigai 96 eurų išlaidos vaiko būreliams, kultūriniams dalykams ir panašiai. Išnaudojamos mokesčių lengvatos 500 GPM lengvata palūkanams. Asmeninė edukacija per paskutinius 12 mėnesių. Kringos, webinarai, straipsniai. Prieš 3 mėnesius pradėjau žiūrėti Emilio ir Aleksandro kanalus ir prieš 2 mėnesius pradėjau analizuoti ETF-us, atskiras akcijas. 2,5 metų patirtis investavimo skolinimosi platformos. Lūkesčiai. Yra 33 tūkstančiai paskolų platformų portfelis. Dabar pradedu investicijas į vertybinius popierius, pradėjau tik nuo gegužės mėnesio formuoti vertybinių popierių portfelį. Yra keli tikslai. Tai pirmas, noriu suformuoti du vertybinius popierius
vertybinių popierių portfelius, iš kurių vienas būtų generuojantis dividendines pasyvias pajamas, tikslas po 10 metų dalį pasyvių pajamų naudoti būtinoms išlaidoms ir mažinti darbo laiką samdome darbe, arba visai atsisakyti užsiimti kitą veiklą. Labai, labai smagu, kad labai tikslus. Antra, susiformuoti antrą vertybinių popierių sąskaitos tokį portfelį, kuris būtų vertės augimo. Šio portfelio investavimo laikotarpis būtų 20-25 metai. Kokia būtų nuomonė apie tokią dviejų vertybinių popierių portfelių strategiją? Wow. Ką efektyvinti, gerai, tai nežinau gerai, kad tas... Ne, yra ką, yra, bet labai smagu, tai, kad išsamei. Visada yra kur pakomentuoti ir kur pagerinti, ir čia tas ir fainai, ir ne, nepaisant to, kokia atrodo ideali situacija, mm-hmm. visą laiką gali dar kažką pagerinti. Yep. Tai smagu, kad apskritai tokie žmonės dar klausia. Yep. A, vat, gal kažką bet dažniausiai tie ir klausia, žinai, kai tu supranti, kiek daug dar nežinai. Nes taip, pačia pradžia galvoja, tai čia vieną įkišu ir viskas, taip sakant, loterijos bilietukas ir laimėsiu ir viso. Po to jau pasimato tą kitą pusę. Taip. Gerai, tai aš iš karto galbūt eičiau prie tų mano pastebėjimų, tai kadangi taip puikiai tikrai valdo savo finansus ir ne, jau ir investuojat ir turit patirties tose pačiose P2P platformose, savo biudžetus vedatės, keliatės tikslus, tai aš galbūt ties vaiko pinigais norėčiau truputį sustoti, kad jeigu jūs vaiko pinigus, kuriuos dabar gaunat ar ne iš valstybės, išleidžiat būreliam ar kultūriniam dalykam ir panašiai, tai jūs realiai pagal savo pajamas tikrai puikiai galit tiesiog tą sumą paskirti atskirai į jau vaiko portfelio formavimui, kurį vėliau, kai jam bus 18, nežinau, aišku, kiek metų, ar ne, bet tiesiog galėsit jau perleisti vaikui kartu su tuo savo pavyzdžiu, tai kaip jūs valdot savo biudžetą, ar ne, mokom vaiką ir to pačiu perleidžiam ir investicijų dalį, ką pavyko, kokį rezultatą pavyko sugeneruoti. Nu, tiesiog neišleisti tų pinigų. Tai čia šita dalis, toliau... Čia gali tiesiog paprasčiausia atskira vertybinių popierių sąskaita jūsų jo. Vardu ir jūs ten visus vertybinius popierius tiesiog padovanosit. Ir galbūt ne 18. Žinai, nes 18, jeigu aš būčiau gavęs babkės, man būtų taip labai fainai. Nežinau, ar tėvai būtų labai džiaugsmai. Perku mašiną ir varau kažką. Nu, gal party hard, žinai, taip sakant, bet kam tos mašinos. Bet, jo. Ne, ne, tėvai nebūtų džiaugiasi, kad aš 18 metų, žinai, taupė man. Bet, yeah, tikrai. Taip, aišku, tas priklauso nuo vaiko sąmoningumo ir nuo to, kiek mes jam perduodam per visą tą auginimo procesą. Labai, labai svarbu su vaiku dalintis, ir ne, kaip jūs valdot pinigus. Ir kai vaikai supranta, kad čia jo, pinigai, nu, tipo, bendrai, kad čia žiūrė kaip investicijos ir kyla ir leidžiasi. Taip, man kažkas yra pasakojęs iš konsultacijų situaciją, kad pasikalbėjo su jaunu žmogum, kuriam ir buvo būtent perleistas investicinis kapitalas, ar ne, kai jisai tapo pilnametis, jisai atėjo pas konsultantą, pasikalbėjo, kaip čia suprasti, kaip veikia tos investicijos, nes pirma mintis buvo, aišku, išsimti pinigus, ar ne, ir kažkur išleisti, bet kai jisai suprato, kad jos auga ir jiem absoliučiai nieko daryti nereikia, yeah. tai jisai sako, aš tiesiog atsidarau kiekvieną mėnesį ir aš matau, kaip fainai, ir ne, tas, dabar sen, tu nenori visiškai išsimti pinigų. Aš dirbu ir mano papis irgi dirbu. Taip, kuriuo aš netaupiau. Tai pradėkim nuo to. Jo, ir dabar dėl dviejų portfelių, tai labai smagu, kad jau turit išsigryninę, ne, kad norit ir pasyvių pajamų, ir augimo, kas nu, visiškai neprieštarauja vienas kitam, nes jeigu viena dalis yra absoliučiai va, ten 20-25 metam ir augimą, tai tas pats freedomas leidžia visiškai pilnai atskirti sąskaitas ir jums nereikia maišytis tarp jų. Tai plus... Aš turiu ten 5 gal sąskaitas dabar skirtingom strategijom, vėl visi tie portfeliai netgi prieinami per nuorodos aprašymą, bet mintis labai paprasta atsidaryti. Nesenai atsakinėjau tą klausimą, narių sritis, papildomą sąskaitą, išsirenkam planą, mano pavyzdys Smart in Euro, ir tiesiog papildomą sąskaitą. Nereikia specifinės ten, yra keli pasirinkimai, kur mes ten labiau treidinimui skirti, bet tiesiog paprasta investicinė sąskaita ir jūs ją galite atsidaryti 1, 2, 3, 4 ir užvardinti ten dividendinių pajamų, nežinau, praktinis portfelis, vaiko investicijos ten taip toliau, taip toliau. Tai tiesiog... Jo, taip pas paprasta. Mane taip ir yra, ne, yra du vaikai, yra dvi atskiros sąskaitos kiekvienam, tada yra, vat, mano ir Aleksandro tas eksperimentas ar kova, kaip čia pavadins, ar ne, tai yra skirtingai. tai jo, tai šitą tikrai lengvai galit pasidaryti, dabar dėl pasyvių pajamų, tai aš čia siūlyčiau iš toj vietoj išsigryninti, koks yra tas jūsų tikslas. Kiek norit susigeneruoti pasyvių pajamų, nes rašot, kad dalį būtinųjų išlaidų, tiesiog turėdami skaičiukus prieš save, žinosit, kiek konkrečiai jums reikia ten atsidėti, oi, sorry, ir kaip greitai pasieksite tą savo tikslą. Tai kadangi šiaip, nu, kas tvarus dividendų išmokėjimas, yra, ai, būtinosios išlaidos, ar ne, jeigu bet rašo dalį, tai kokia, žinai, ta dalis, ar nu, tai yra aš spėjau, žinai, net jeigu su šita situacija galima taikyti į tą patį 1,5 tūkstantį, nes jau dabar matosi, kad investicijos keliauja atgal, tai
Nu, aš tikriausiai kelčiaus tikslą, galbūt ne per 10 metų laikotarpį, bet per kokių 12-15. Čia tikrai gali būti pajamų srautas, kuris padengs, nes jau dabar, pala, aš teisingai matau, 400 eurų reinvestuojamas palūkanas. Tai iš tiesų reikia 1100, tai čia kalbam apie 300 tūkstančių portfelį, jeigu 33 tūkstančiai jau suinvestuoti ir jau neša tą pusę, tai taip. Su 900 eurų per mėnesį, aš manau, kad žmogus gali pasiekti tą 300 tūkstančių portfelį, ypač jeigu mes fokusuojamės, kad žinai, galbūt kelionių tikslai yra, žinai, ten 5 kelionės į metus, nu, tai padarom, tarkim, 3 ir pasakom, kad už 10 metų galėsim keliauti pastoviai. Nu, tai, žinai, prioritetų klausimas. Ekstra motivacija. Jo. Jo, tai, nu, ta dalis dar, kad gal dažnai žmonės galvoja, ar ne, tai kiek, čia kadangi investuojantis, tai tikriausiai taip negalvoja, bet tie, kas šiaip žiūri, ar ne, kad jeigu mes siekiam pasyvių pajamų dividendais, tai vis dėlto tie tvarūs dividendai, kad 5-6%. Bent jau iš S&P 500 ištrauktos visos kompanijos, tai nu, jos tik tiek ir moka. 4-5-6%. Tai šitą dalį įsivertinti ir tam, kad norit atskirti augimo portfelį, tai vėl, čia dar kartą sakau valio ir pasirenkat vieną fondą, aš netgi sakyčiau, ir viskas. Ir ten periodiškai persimetinėjat pinigus ir pamiršot, kadangi tai yra ilgalaikis investavimas, pasidariau, ir pamiršau, ir viskas, ir daugiau, ar ne, nu nebent, va, kas du metus užpildyti kokį nors klausimyną ir važiuoti, ką dar galima paefektyvinti, nes taip. Aš tikriausiai dar tik, vėl, jeigu labai norime tų didesnių pajamų, tai fokusuotis ne į dividendus, bet į tų ETF distribucijas. Ir aš paskutinį dabar video filmų, man rodos, turi išeis prieš šitą video, tai tikrai jau bus pasiekamas apie visus, kaip opcionų prekyba yra vis tiek aukštesnės rizikos. Pačiam tai daryti yra žiauriai didelė rizika. Bet jeigu mes norime padaryti pagal specifinę strategiją, kaip pavyzdžiui S&P 500 opcionų generuojama graža, tai mes tikėtume, kad kapitalo prieaugo negausim per didelio, bet mes visą gražą gausime būtent išmokomis tom distribucijom. Tai čia gali būti vienas iš tų pasirinkimų, kur mes gauname 8-9-10% gražą. Ir vėl, kapitalo prieaugio per daug nebus, bet čia gali būti strategija pirmam portfeliui. Antram, aš tikriausiai vis tiek imčiau tas pats vat, visas pasaulis, arba S&P 500, arba toks broad market indeksas, kurį aš palieku labai ilgam laikotarpį ir tiesiog periodiškai pasipildau. Vėl, dabar jeigu jūs sakot, kad jūsų pirmas tikslas už 10 metų yra pasiekti, kad portfelis generuoja X sumą, tai gali būti, kad jūsų pirmas portfelis suvalgys visas jūsų investicijas. Jeigu jūs sakote, kad norite jau dabar pasiimti, sakykime, pusę ten jūsų būtinų išlaidų pus padengta būtent iš pirmojo portfelio, tai galbūt balansuosite ir pirmą su antru. Atskirti viskas gerai, bet aš tik tai vengčiau tos idėjos, kad žinai, jeigu už 10 metų ir šitame nepasieksiu tikslo, ir už 25 metų ir šitame nepasieksiu tikslo, tai galbūt išsigrynam, kad tikslo laikotarpis nėra pats efektyvus ir galbūt pirmas portfelis reikalauja daugiau pinigų būtent todėl, kad fokusas yra lyginamai trumpo laikotarpio, dešimtmetis investicijose yra lyginamai mažas laikas ir antras portfelis gali būti kažkas, ką jau pradėsite tada, kai pamatysite, kad žiūrėkit, aš tikrai su dabartiniais tikslais, su dabartiniu augimu, su dabartiniu ten papildomu tikslu išsikėlimu galiu matyti, kad tas nu, ta morka jau pasiekiama, žinai, aš jau on track, taip sakant, už dešimtmečio galėti nebedirbti, arba taip. Galėti dirbti mažiau, kaip ir norėjau pagal savo skaičius. Bet su metiniais planais, kai planuojate taip, kaip jūs planuojate, čia tiesiog skaičių žaidimas. Čia ta finansinės laisvės skaičių išsigryninkit per tą 282,35, kur esu daręs ne vieną video apie tai, ir žiūrėkit, kiek realiai galite skirti, kas yra logiška už 5 metų, kas yra logiška už 10, kas yra logiška už 15, ir, nu, sakyčiau, vėl, pasiekus tą, kad būtinas išlaidos atkeliauja iš pasyvių pajamų, gali būti, kad jums antro portfelio net nenorėsit. Nesakysit, aš tiesiog noriu didinti pasyvių pajamų portfelį. Nu, žinai, tai. Jeigu mano išlaidos 1,5 tūkstančio, aš gaunu 2 tūkstančius. Tai 500 reinvestuoju ir portfelis toliau auga. Nu, taip. Čia vėl, tiesiog tokia mintis. Tai. Gerai, važiuojame į paskutinį. Turime... Profesiją. Man skaityt, ar ne? Tu skaitai šitą, ar aš skaičiu šitą? Ai, tau skaitai, gerai, tau jo, profesija, dėstytoja. Pajamų gavimo forma, individuali veikla, stipendija, darbo, sutartis 2, pajamų šaltiniai iš viso yra 4, bendros pajamos 4 tūkstančiai, vyras 2200, mano 1,8. Bendros išlaidos 2300, finansinių įsipareigojimų nėra, amžius 30, ištekėjusi vienas vaikas 1 metų. Biudžeto valdymo būdas, vyras moka už komunalinius mokesčius, maistą, kūrą, kitas einamąsias išlaidas, plus investuoja,
Kas lieka? Santaupos nuo pajamų per mėnesį apie 1400, santaupų suma 12 tūkstančių. Investavimo priežastis, ir vėl turim išsamei pakankamai atsakyti, ar ne, 50-55 metų vėliausiai galėti dirbti dėl to, kad norim, o ne dėl to, kad reikia. Kad po 20 metų gaunamos pajamos iš investicijų įvertinus infliaciją siektų šių dienų pragyvenimo lygį ir antra dalis sukaupti vaikui investicinį portfelį. Investavimo patirtis, tėvai investavę į NT, tačiau sfera puikiai pažįstama. Freedom 24 ETF-ai, S&P 500 Accumulating, 3000 eurų, ETF-ose XAIX 600 eurų, vaiko portfelė 2500 eurų, VVCE Accumulating, kripto labai simboliškai pradėta 200 eurų, Polkadot Accumulating, indėlis banke 10 tūkstančių. Investuojimo suma per mėnesį nemažiau nei vienas S&P 500 vienetas, iShares, tai yra 500-600 eurų ir 50-100 eurų į kripto, vaiko pinigai 100-120. Turimos finansinės apsaugos būsto draudimas Svedbanke per metus apie 250, vaiko pinigai 100 eurų, viskas keliauja į investicinę sąskaitą, į atskirą vaiko, super. Išnaudojamos mokesčių lengvatos nėra, asmeninė edukacija, visi Financial Lithuanians video, Aleksandras Lukianovas, dividendų eksperimentas, Ilja Laurs, paskaitų video, YouTube'as, Investuok LT, YouTube'as, knygų dėje nelabai turiu kada skaityti, tad klausytis podcastų visada lengviau ir labai patogiau. Tai pritariu, iš tikrųjų ir knygas audiotekoje galima klausyti. Tai lūkesčiai. Pirmas klausimas, jei iškils dėl didelių išlaidų brangus privatus darželis, nes tokiam mažam vaikui dar nėra valstybinių, finansiškai daug labiau apsimoka dirbti ir mokėti už darželį. Tai antra dalis, kadangi investuojam dar tik plus minus pusę metų, kaip protingai skirstyti savo investuojamą sumą, pagal ką orientuotis į ETF-us pirkti, tai yra pavyzdžiui ar S&P ar XAIX. Labai tikime dirbtinio intelekto ateitimi, todėl galvojam truputį daugiau investuoti į XAIX ETF-ą ar gerai galvojam. Ne visada, trečias, ne visada likusi suma nuo algos atidedama po vieną. Pamėsim po to, jo, aš iš karto skaitau ir atsakinėju per šitą pusę. Šiaip stipri situacija ir labai smagu, kad išsamei pasakėte, čia šeši klausimai lūkesčiuose, tai pabandom per 10 minučių greitai prabėgti. Tai klausimas, jei iškils dėl didelių išlaidų brangus privatus darželis, nes tokia mažam laikui dar nėra valstybinių, finansiškai daug labiau apsimoka dirbti ir mokėti už darželį. Tai man rodos, čia statementas labiau negu klausimas, tai jeigu pasiskaičiavote ir apsimoka labiau, nu, tai kaip ir turite sprendimą. Antras, kadangi investuojam dar tik plus minus pusę metų, kaip protingai skirstyti savo investuojamą sumą, pagal ką orientuotis, kurį ETF-ą pirkti, tas S&P ir XAIX, labai tikime dirbtinio intelekto ateitimi, todėl galvojame truputį daugiau investuoti į XAIX ETF, ar gerai galvojame. Ar tikite pakankamai, kad rizikuotumėte savo ateitimi? Čia tas iš karto klausimas atgal. Jeigu atsakymas taip, tai pirmin, jeigu atsakymas ne, nu, tai core satellite strategija, kur pagrindinė dalį, ten 70-80-90% sudaro tas pats S&P 500 šiuo atveju ir galbūt satelitinė pozicija 10%. Aš neviršyčiau daugiau 10%, bet jeigu labai tikite, nu, tai 15-20, bet čia jau atsiranda tokie gan žymi rizika, kad argumentuojate, jog satelitas gali sužlugti, bet jūsų pagrindinis portfelis dar nenudegs. Tai šitoje vietoje, nu, max 20% skirčiau, tikrai nedaugiau. Dabar trečias, ne visa likusi suma nuo algos atsidinama į investicijas, nes kaupiami pinigai namo statybai. Žinau, kad finansiškai ne pats geriausias sprendimas. Turim dvi mintis, arba statys namą išeinamųjų, likusių pajamų po būtinų išlaidų ir investavimo, arba persikelti arba pasikelti iki stogo ir imti paskolą apie 150-200 tūkstančių ir išnuomoti savo esamą turtą. Šios dienos kainomis nuoma tokio būsto būtų apie 750 eurų. Kas šioje situacijoje neramina, didelė paskola ir priklausomybė nuo banko bei sumažėjęs finansinis lankstumas. Taip pat labai nemėgstame būti skoloje, kokie jūsų pamąstymai šioje situacijoje. Nu čia, vėl, sprendimas statytis namą tikriausiai yra iš brangių pasirinkimų, nu, top pasirinkimų. Nesutikau ne vieno žmogaus, kuris sakytų, žinai ką, pirkau būtą, pirkau namą, stačiausi namą, sutaupiau iš tiesų, nes standartiškai visi išleidžia daugiau negu planavo. Tai jeigu tai yra vis tiek jūsų visiškas, kad, taip sakant, prioritetas, kad tikrai taip turi būti gyvenime ir tai yra mano emocinis toks core value, ką aš fokusuojas, tai tiesiog sprendžiam, kaip tai turėtų būti prioritetų sąraše.
Bet jeigu jūs sakote, kad jūsų va, dabar 50, vėliausiai 55 tikslas nebedirbti, arba dirbti tik todėl, kad mes nu, norime, yra aukščiau namo turėjimo, nu, tai atitinkamai dėliojame, koks prioritetas yra pirmoje vietoje, koks antroje. Dėl paskolos aš per daug nebijočiau, vis dėlto su jūsų dabartinėmis pajamomis jūs turite tikrai stiprią situaciją, plus, jeigu aš teisingai supratau, tėvai turi nekilnojamo turto patirties, tai per daug šitoje vietoje klaidų nepridarysi, tik aš tikriausiai vis tiek profesionaliai turėčiau kas prižiūri, kas teisingai tuos darbus atlieka, kad nebūtų toks, kad aš ten pat savarankiškai viską padarysiu, nes čia gali būti dešimtmečio statybos, kurios suvalgys daugiau negu visos investicijos vertos bendrai kartu. Tai jeigu mes imam tą, kad būstas yra prioritetas, aš tikriausiai keliaučiau paskolos pusę, nes tai vis tiek bus lengvesnis būdas, negu laukti, kol sukaupsit pakankamą kapitalą ir tada jį kišti tiesiog į vieną objektą. Nekilnojamas turtas, jeigu gerai, teisingai padarėt visus darbus, ilguoju laikotarpiu tikrai išlaikys savo vertę netgi su infliacija ir šitoje vietoje 20-metis, 25 metų laikotarpis tikrai bus kažkas, kas per daug nesmauks jūsų, sakykime, atlyginimo pusę, nes nu, įmoka bus, jeigu mes kalbam 150-200 tūkstančių, nu, tai apie 800-900 su dabartiniu aukštesniu euriboru, jeigu jūs galite išnuomoti po 750, nu, tai jūs su išlaida realiai kažkur apie 100-100 pem kainuoja. Plius kiek išlaidų sukišyti į namo statybas, nes jis tiek etapinės statybos ten ir pareikalaus, taip sakant, šitoje pusėje. Tai vat aš prioritetų klausimus išsikečiu. Čia gal mini tokia dar mano išvalga, kad jau netest ar ne vėliau, kad jeigu jūs pirmo klausimo ar ne žinot, kas labiau apsimoka, privatus darželis ar eiti į darbą, ar čia turit atsakymą, tai lygiai taip pat tas emocinė trečio klausimo dalis, kad labai nemėgstam būti skoloje, bet deja, kalbant apie būsto paskolas, na taip labiau apsimoka tiesiog paimti būsto paskolą versus, kad ar ne, sutaupyti daug pinigų, sukišti visus tos daug pinigų, nes taip, nu, tikrai atitolinsite savo finansinės laisvės tikslą. Taip, tikrai. Ir aš vėl, tas skolos nemėgimas dažniausiai būna tėvų įskėpi, žinai, kad čia blogai, jeigu bankui būsi ir tikrai blogas dalykas. Jo. Jeigu jūsų portfelyje bus didesnė investicinė suma negu tas visos paskolos suma, bus lyginamai ramu šitoje vietoje, neturėsi tokios panikos. Gerai, kiek ir kasmet reikėtų didinti savo investicijas, kad pasiektume savo užsibrėžtus tikslus. Man rodos, pagrindinis argumentas bus pasižiūrėti, arba jūs jau dabar apsiskaičiavot, kiek turėtumėte didinti, nes padidino ten po 5%, po 10% kiekvienais metais, kad pasiektumėt savo specifinį skaičių, arba atsižvelgėt, kiek reikėtų dabar investuoti, tęsėt su fiksuota suma, bet tada didina tiesiog per infliaciją. Tai jeigu infliacija paskutiniais metais buvo 5%, didinat 5%, jeigu buvo 20%, jeigu infliacija 1%, didinat galbūt 3%, nes kažkurio momentu vis tiek bus didesnė infliacija ir galbūt bus lengviau šitoje vietoje pasivyti. Tai jo. O bendrai pajamas, nu, tai jeigu jūs galite skirti daugiau investicijoms, aš sakyčiau, skirkit daugiau, bus greitesnis efektas ir greičiau pasieksite tikslus. Ketvirtas, ar tinkamas investuoti sumos paskirstytos tarp ETF ir kripto? Jei ne, kaip keistumėte, jei būtumėt mano vietoj? Šiaip nekeičiu, jūs turite tą labai gerą Core Satellite, mes kalbam 600 eurų investiciją, 500 keliauja į paprasčiausią ETF, mažas procentas keliauja į vieną satelitą, man tai šitoje vietoje liuks, aš tik dėl to pačio pasirinkimo, ar tikrai Polkadotas, man rodos, skaičiau, yra tas, į ką norite. Penktas, labai domina Nextory Fund, Ilja Laurs, planuojame investuoti ir per tą platformą, tik neapsisprendžiame, kiek realiai ar dar galėtume skirti į tą fondą, kad nesuprastinti gyvenimo kokybės. Nu tai Nextory Fund lygiuojasi į Nasdaq'o indeksą, paimkite paprasčiausią Nasdaq'o ETF ir palyginkite Nextory Fund, taip sakant, rezultatus per visą laikotarpį su jais ir pasižiūrėkite, ar nesumokate per daug valdymo mokesčių. Mano argumentas čionais yra, kad jeigu jūs jau dėjote iki to etapo, kad patys savarankiškai nagrinėjate ir investuojate į ETF'us, ar tikrai, vėl, Synergy tikrai padeda su to, kad palaiko ranką, atsako į klausimus, parodo kaip, ką ir taip toliau, bet kai jūs patys sugebat nagrinėti ETF'us, atsirinkti ETF'us ir investuoti į juos, ar tikrai tiek daug naudos, kad mokėtumėte tokius turto valdymo mokesčius. Ir nepamirškit, kad turto valdymo mokestį 0,1 lemia 10 tūkstančių ilgojų laikotarpį. Ir paskutinis, šeštas, visos dovanos finansinės vaikų ir vaiko pinigai investuojami vaiko ateičiai, ar protingai pasirinkome viso pasaulio fondą, gal reikėtų kažkokio pipiriuko, jei taip, kaip galvojate, kokio ir kaip procentaliai tai paskirstyti.
Aš manau, kad kadangi suma vis dėlto nėra didelė, mes kalbam apie ten 100-120 per mėnesį, tai yra pakankamas pasirinkimas dabar ir tai bus labai geras pasirinkimas kaip edukacijos pusė, kai vaikui jau bus nu, paauglystės, sakykime, laikotarpis, kad parodyti, kaip tai veikia, į ką atsižvelgti, kaip sviravo, kaip mažos sumos tapo didesnėms pusėms. Šiuo metu, taip sakant, gerai darbuojatės, geras sumas atsidedat, gerai planuojate, nereikia pridėdinėti papildomai labai daug laiko į papildomus įrankius, kurie užimtų tą vadinamą mental space. Geriau gal fokusuočiaus, kad tiesiog tęsti tą strategiją su, taip sakant, tais planais, kuriuos išsikėlėt ir tiesiog ramiai, taip sakant, disciplinuotai mėnesis po mėnesio važiuočiau pagal šitą. Okay. Nu, aš tai va dėl šitos dalies tai kaip tik sakyčiau, kad jeigu jau patys žmonės pas save taiko Core Satellite strategiją, tai vaiko portfelį ar ne, nu investuoja okay, į VWC, tai mes vieną mėnesį galim čia ar ne, ir kitą mėnesį galim paskirti į tą patį, jūs teikit technologijam ar ne dirbtiniu intelektu, tai vaikam pavyzdžiui, vėlgi tas pats Nasdaq 100 atskirti bent 20% investicijų prie viso pasaulio keliauja labiau koncentruotai į technologijas. Tai man atrodo, kad čia yra tikrai geras pipiriukas. Nu, man atrodo, kad per daug skaidimas, nes 120 eurų skaidimas, jeigu tu perki vieną kartą, nu, tu sumoki kas 2 eurus, jeigu perki du kartus, tu sumoki iš karto 4 eurus. Nu, tai tavo nu, tai realiai, vieną mėnesį į tą, tarkim, visą pasaulį. 50%. Nu, gerai, bet mes turim technologijas. Nu, bet tai visom pasaulyje yra apie 30% technologijų. Tik. Ne, jeigu yra noro, taip sakant, pirmin, bet man atrodo, kad paprastesnis vieno fondo strategijos pasirinkimas čionais užpildo šitą vietą pilnai, kaip visą laiką prisikurti, žinai, jeigu yra labai noro, tai čia galima daug variacijų. Bet galbūt tada net tie patys fondai, bet jeigu jau žmonės investuoja į papildomai kripto portfelius, galbūt čia nais yra tas papildomas pipiriukas, jeigu mes norime taip, labai aukštos surinkti rizikos. Bitcoiną. Nu, tai, žinai, čia vat, visą laiką tas vat, išsigrinsim. Taip. Gerai, tiek. Tikiuosi patiko, tikiuosi buvo įdomu. Nepamirškit paspausti like ir subscribe. Labai smagu, kad edukuojatės, labai smagu, kad tokios stiprios situacijos atkeliauja. Tikiuosi žmonės, kurie dar nepradėjo, nu, žengs pirmus žingsnius, nes pamatys, kaip gerai sekasi tiems, kurie žengė pirmus žingsnius anksčiau. Taip. Tai va, gerai, tai tiek. Iki tikėtina rytojaus. Iki. Thank you.